Mėly meno mylėtojai, mėgėjų meno kolektyvų nariai, visa kultūros centro bendruomenė, šiuo laikotarpiu mes turėjome būti visi kartu. Kviečiu ir būti, aplankykime vieni kitus mintimis, gerų žodžių, linkiu jums sveikų naujųjų metų. Sveiki! Tai visų pirma, norėčiau jūs visus pasveikinti su artėjančiais naujaisiais metais ir tą progą jums linkiu sveikatos. Nes tai yra ypač svarbus dalykas, todėl saugokime save ir kitus. Sekantis dalykas, ko norėčiau palinkėti, tai santarvė šeimoje. Geras santykis su šeima yra labai svarbus, todėl kai yra geras ir stiprus santykis su šeima, jūs jaučiatės emociškai ir psichologiškai geriau bei stipresni. Kadangi esu šokio studijos X-Light vadovė, tai trečiąjį palinkėjimą norėčiau skirti būtent savo šokėjams. Mano mielosios, linkiu, kad per ateinančiuosius metus sudalyvautumėt kuo daugiau koncertų ir konkursų ir iš jų parsivežtumėt užimtas aukštas vietas. Paskutinio dalyko nelinkėsiu, bet norėčiau, kad būtent dabar užsimerktumėt ir jį sugalvotumėt. Mėly kleketukai, mėly kolegos, mėly kraštiečiai, jaukių jums švenčių su artimaisiais. Lai ateinantis metai nebaugina savo pokyčiais, būkime kūrybingi. Būkime stiprus ir tvirti įgyvendinti savo siekius ir svajones. Ir nepraraskime vilties, kuo greičiau visiems susitikti. Iki! Mėlyjeji, su artėjančiais naujais metais. Sveikinu visus choro dėmenis dalyvius. Linkiu sveikatos ir daug linksmesnių bei darbingų ateinančių metų. Šypsokimės! Ir visos negandos praeis, mes vėl dainuosime. Stiprios sveikatos, palaikančių draugų ir artimųjų, sparnuotų svajonių ir kasdienių džiugių atradimų 2021 metais. Viltingų ir sėkmingų naujųjų metų. Pirmiausiai sveikinu nuostabų ir mylimą savo kolektyvą Vilainius. Būkit sveiki ir dainingų 2021 metų. Man atrodo, kad mes nedainuoti jau nebegalim. O kėdainiečiams linkiu sveikos kantrybės, nes kaip sako Justinas Marcinkevičius, nei žmogus, nei tauta niekada negyvena be kultūros. Mėly lankesios ir volungės šokėjai, tiek nueita, tiek nuveikta ir tiek tikrų nuo širdaus prisimenant pasižiūrint. Ačiū Jums už šiuos metus, už Jūsų išradingumą. Ačiū už mūsų kartu praleistus, kartu prabuvusius metus. Taip pat noriu ne tik šokėjus, bet ir Kėdainių bendruomenę pasveikinti. Tegul meilė, gėris, grožis ir ramybė gyvena jūsų širdyse, jūsų namuose. Sveikų šviesių 2021 metų. Šitais laikais užklumpa nežinia, kalėdos būna baltos arba ne. Ir vis dėlto norėtus palinkėti, kad neužmirštum vardo, pavardės ir tavo miestas iš kokios raidės. Tegul naujieji jaučio metai būna sotus, stabilus ir atveriantis kelius naujų idėjų įgyvendinimui. Mūsų likimai aukso siūlais pridarstyti prie rytdienos dangaus. Visą esybę priimkim, visatos dovaną, tą skaidrų indą sklidina šviesos. Atsargiai neškim, atviruos delnuos, dalydami su augstančiais, palaimindami mus pralenkusius. Tik pasistengim nesudrumus, nepasisekusią dieną, ar vakarų pavargusių. Mintim išglostikim balčiausią viltį, gerumas spinduliais atausta,
su padėkos malda širdį, kūrėjui ir gyvenimui.